O dabar pažintis su Klivlando žymybėmis. Ingrida Bublys, Lietuvos garbės konsulė Ohajaus, Indianos ir Kentukio valstijose. Klivlando lietuvių bendruomenė iš kitų Amerikos bendruomenių išsiskyrė kultūrinę veiklą. Netgi miestas buvo vadinamas Amerikos lietuvių kultūros sostinė. Klivlandas iš tikrųjų buvo tokia kultūrinė sostinė savo laiku. Ir kas tą sostinę padarė, čia į Klivlandą suvažiavo labai daug inteligencijos, reiškia tie, kurie imigravo į Ameriką. Ir vieni važiavo į Čikagą, kiti važiavo į Bostoną, kiti į Klivlandą. Ir kažkaip, kadangi dauguma su kultūrininkų, jie buvo mokytojai, jie nebuvo advokatai, jie nebuvo daktarai, kurie važiavo į kitus miestus, o tie visi mokytojai, tie kūrybos žmonės kažkaip atvažiavo čia ir čia rado darbus. Čikagoje žmonės dirbo skerdyklose, Klivlende žmonės dirbo įvairiuose kitose įmonėse, kur nebuvo taip sunku. Ir pavyzdžiui, kalbant apie kultūrą, pirmasis ansamblis iš Lietuvos, kur čia atvažiavo, buvo Čiurlionio ansamblis, kuriam vadovavo Alfonsas Mikulskis. Ir kanklių mokytoja buvo Ona Mikulskinė. Čia buvo viena iš žymiausių išeivijoj šokių grupė Grandinėlė. Ingrida gimė Šiauliuose pedagogų Henriko ir Stefanijos Stasų šeimoje. 1944-aisiais jis su tėvais pasitraukė į Vokietiją, vėliau į Jungtines valstijas. Aš esu užauginta tokių tėvų, kurie iš tikrųjų skatino mus ne vien tik dirbti, bet ir padėti kitam žmogui. Ir iš tikrųjų mano tėvai mane ir į tą plačią gyvenimo sceną išvedė. Aš buvau tik 6 metų, dar prieš išvažiuojant į Ameriką, Vokietijoje, ir mama įstūmė mane deklamuoti eilėraštį scenoje. Aš verkiau, nenorėjau, bet sako, tu gausi kriaušę, nes tais laikais nebuvo tų vaisių lageriuose. Tai aš tą kriaušę gavau ir nuo to laiko, nuo scenos nenulipau. Aš ir mano sesutė, mes buvom mažos ir mes sėdėjom vežimėlį tokiam ir iš tikrųjų net nežinau, kaip pavadinti, vienas arklys tempė mus, o tėvai pėsti ėjo, reiškia, per sieną link Vokietijos. Ir tas vargšas arkliukas nudvėsi, numirė, tai tėvai mūsų ant rankų atnešė. Ir mes gyvenom stovykloje, kuri busi vadino Grocezipė. Paskiau tėvai persikėlė į Dypolsą. Ir iš tikrųjų iš Dypolso kilo vasario 16 gimnazija. Ir mano tėvelis iš tikrųjų buvo vienas ir pradininkas šitos gimnazijos. Tėvelis buvo mokytojas ir mamytė buvo mokytoja. Iš Jurbarko kilęs Ingridos tėtis Henrikas Stasas Vokietijoje kūrė lietuviškas pradžios mokyklas. Amerikoje dirbo prie geležinkelių ir nuolat darbavosi šeštadieninėje lietuviškoje mokykloje. Prisidėjo prie lietuvių katalikų religinės šalpos. Daug keliavo ir išleido keletą knygų. Ir iš tikrųjų pirmą miestą, kur pasiekėm, buvo Pitsburgas. Nes tuo metu, kai turėjai iškvietimą, reikėjo turėti iškvietimą atvykti į Ameriką, kadangi mūsų tėvai, reiškia, jiem Lietuva buvo viskas. Jų namai puošė įvairią lietuvišką atributiką, tėvai labai daug skaitė lietuviškų knygų, bet dabar, kaip mes augom čia mažos Amerikoje jau, tai nuo pat mažens mes lankėm lietuvišką vaikų darželį. Mes nelankėm angliškojo. Ir tas lietuviškas darželis susidėjo iš mamų, kurios sueidavo į namus ir su vaikučiais dainuodavo lietuviškas dainas, pasakodavo jiem ir taip toliau. Dabar namuose ta meilė ir buvo daugiau išreikšta, kad mes visi turėjom kalbėti lietuviškai. Jau įėjom į namus, per slengstį įėjus, negalėjai kalbėti angliškai, nors dar beveik ir nemokėjom, bet jau buvom išmokę vieną kitą žodį. Labai griežtai tas buvo laikoma mano tėvelių namuose. Šeštadienį iš ryto mano draugė žaisdavo kieme, o aš turėdavau rašyti diktantą mamytės kieme. Paskiau, pavyzdžiui, čia mūsų tėvai, kadangi visi lietuviai labai mėgsta daržus ir taip toliau,
tėveliai vis turėjo ir rūtų buvo, reiškia, pasisodinę. Ir apie tą viską pasakodavo ir surišdavo su įvairiom tradicijom. Ir tas viskas supynė tokį gražų vainiką, kaip mes užaugome. Nes mes ir tada tą, mes viską perdavėm, aš šiandien dabar perdaviau savo vaikais. Ir aš stebiu jų gyvenimą, aišku, jie galbūt ne viską tą persiėmė, bet aš džiaugiuosi ir dėkoju Dievui, kad dalinai tą, ką mano tėveliai man įskiepino, yra testinuma šiandien ir mano vaikų šeimose. Mamytė labai mėgo dainuoti Stovi aš parimus, o tėvelis Ąžuolai žaliuos. Tai kai būdavo kas nors, visos dainos skambėdavo mūsų namuose. Stovi aš parimus. Kaip ten toliau? Kai paspaudęs ranką, tyliai išėjai. Ašarom sidabro, verki rūto žalios. Tai va. Kas yra įdomu, kad jau eilę metų praėjo ir, sakykime, užsimiršta tie eilėraščiai, tos dainos ne, nes kai dainuoji būry, tai žodžiai grįžta. Bet eilėraščiai, nes mes dabar Amerikoje per paskutinius, galim sakyti, 20 metų nieks eilėraščių nedeklamuoja. Ir kažkaip užsimiršta ir labai gaila. Aš žinau, Lietuvoje, pavyzdžiui, aš būnu ir dalyvauju kokiai sukakty, sakykime, ar vestuvės, ar krikštynos. Viskas nors su sveikinimu labai gražiai įsako kokį gražų eilėraštį. Bet mes jau to įpročių neturime ir užsimiršumom tas viskas. Ingridos mama Stefanija buvo ne tik visuomenininkė, rūpinosi lietuvybės išsaugojimu, bet buvo ir puiki kulinarė. Mano mamytė buvo fantastiška virėja ir nors, kaip minėjau anksčiau, mano tėvai buvo tokie daugiau kosmopolitai, jie nebuvo tik siauraus mentaliteto, kad namuose, sakykime, visi valgė tik lietuviškai. Kadangi mamytė domėjosi virtuvę ir jinai lankė, pavyzdžiui, Prancūzijoje Cordon Bleu, ir tai grįždavo su įvairiom kitom idėjom, mano mamytė kepdavo napoleonus, jį kepdavo, pavyzdžiui, būdavo visuomet tradiciniai valgiai įvairiom šventėm. Sakykim, Velykom jį kepdavo čigoną, jį kepdavo kalėdom su aguonom pyragą. Reiškia, viskas buvo pritaikyta. Sakydavo, niekad Velykom ar kūčiom negali dėti kokius raudonos staltysis. Turi būti baltas staltysis, šienas po to. Visi valgiai. Be jokių taukų, be jokio pieno ir taip toliau. Aguonų pieną darydavom visados ir tą darom dar ir šiandien. Kadangi aš visados rengiu kūčias, arba aš rengiu čia viršuje, kur mes turime didelės patalpas, nes mano šeima gausi, tai čia mes nesutelpam. Tai kai visi suvažiuoja čia, arba jeigu važiuojam į Čikagą pas dukras, tai irgi vis vežuosi aguonų pieną savo. Nes esam maža tauta, fantastiškai graži tauta. Iš tikrųjų, mes turim tokią dovaną, tai mes turime džiaugtis ir svarbiausiai turim mylėti savo kraštą. Ir mes turim ne tik tai, kad mylėti, bet atiduoti savo duoklę tam kraštui. O dabar keliaukime į garbės konsulės darbo kabinetą. Ant sienų nuotraukos su kone visais Jungtinių Valstijų prezidentais. Ingrida Bublys tapo pirmąją nepriklausomos Lietuvos garbės konsulę Amerikoje ir pirmą lietuvę moterimi einančią šias pareigas Jungtinėse Valstijose. Dar Vagnoriui būnant premjerui ir jo kolegos nutarė privatizuoti Litexpo ir ten įsteigti biržą. Ir nežinau, kokia šventa dvasia įkvėpė man, bet aš tuo metu buvau Lietuvių bendruomenės vicepirmininkė ir kažkaip galvojau, kaip galima tokį gražų pastatą, kur Lietuvai reikalingos parodos ir dar toks sovietinis palikimas, vanduo grindyse ir taip toliau, ir šiandien pavers biržą, o kas bus Lietuvos kortelė. Tai ėmiausi didžiausios kovos. Per visą Lietuvos spaudą buvo atspausdinti dideli atsišaukimai Lietuvi pagalvok.
Ir niekas nesuprato, ką ta šviesia plaukė iš Lietuvos atvažiavus Amerikonka čia nori. Su direktorium, kur tuo metu buvo Litexpo direktorius Aloyzas Tarvidas, sutarėm, kad mes sekančiais metais atvešime iš Amerikos parodą, kaip tik į Litexpo iš Ohajo valstijos. Nuėjau pas mūsų pirmininką poną Landsbergį ir nunešiu jam orkidės ir sakau, klausykite, reikia sustabdyti šitą akciją. Jis sako, Ingrida, bet ten visi pinigai, nežinau, kaip čia dabar daryti. Ir mes pravedėm nutarimas, kad nutarimas buvo sustabdytas ir laimėjau Litexpo Lietuvai. Ir šiandien džiaugiuosi ir galbūt dėl to ir aš turiu šitą ženklą už mano darbą Lietuvai. Aš turėjau garbę susitikti su Amerikos prezidentais, su prezidentu Reaganu pavyzdžiui, su šventu tėvu ir su prezidentu Bush. Klyvende tuometinis Amerikos prezidentas Clintonas surengė rytinių Europos kraštų Amerikoje konferenciją. Juos supažindinti su galimybėm Amerikoje ir pakvietė delegacijas iš įvairių kraštų. Ir toje delegacijoje taip pat dalyvavo Lietuva su tuometiniu ambasadoriu Eidintu. Ir turėjom progą susitikti su prezidentu Clinton, su juo pabendrauti. Ir iš tikrųjų mūsų bendravimas toks ir buvo pradžia jų pasiūlymo, kad aš tapčiau garbės konsulė. Aha, čia mano gausi šeima, kurią aš didžiuojus, mano vyras, kuris yra aeronautikos inžinierius. Čia iš dešinės mano dukra Gaja. Pastebėsite mano visų vaikų vardai lietuviški. Gaja šiuo metu dirba kaip po atstovai Mayo Clinic. Mano kita duktė Rama, kuri gyvena Čikagoje, prezidentė kompanijos Sterling Engineering. Vija, tai mūsų daktarė ir kaip tik dirba Čikagos ligoninėje kaip atsakomingose pareigose. Mano duktė Aida, į mokytoją, čia mokytojauja Klyvlende ir mano sūnus Tauras, kuris yra fotografas ir pasižymė fotografuojant įvairius produktus. Ir šiuo metu jis yra prezidentas Lietuvių fondo. Atsisveikiname su garbės konsule ir su Klyvlandu ir keliaujame į Čikagą. Labas rytas, Čikaga. Bet kur žiūrėsi, tai matysi lietuviškus raštus. Lithuanian Plaza. Skridimą skiriame ir aukojame tau mano Lietuvą. We can do this. Galite žiūrėti čia. Oh my God. O Dieve. T and a U. T ir U. Ah, yes. Taip, tikrai. Unity Temple. This is WNIB in Chicago. At 97 FM. Skamba Amerikos balso įrašas, dainuoja lietuviškos radio programos Margutis įkūrėjas Antanas Vanagaitis. Tai yra žmonių daina, kurią lietuviai važiuodami Amerikon dainuodavo. Užaugau Lietuvoj pas savo tėvelius, išėjau vandravo. Tau laimės ar ieškot, išėjo vandravo. Laida kuriama dalinai finansuojant Lietuvos kultūros tarybai, patronuojant Lietuvos nacionalinį UNESCO komisijai. Eidamas, gailingai verkdamas, parpuoliau ant kelių, bučiavau kryželį. Laidos naujienas rasite Stop juostos ir LRT Facebook paskyrose bei YouTube kanale. Laidos įrašus rasite LRT mediatekoje. Švenčiausios panelės.